Pradinis peršalimo sustabdymas. Технологии спасения по учению Григория Грабового о spasienį į гармоничном развитии. Įsivaizduokite priešais save veidrodinį rutulį, kurio skersmuo 10–15 cm. Veidrodžio vidinis paviršius yra informacinės srities mokymai apie išsigelbėjimą ir harmoningą vystymąsi. Labai greitai neigiama informacija apie peršalimą iš savęs, kaip siūlą į kamuoliuką susuk į šią veidrodžio sferą. Nukelk šią veidrodžio sferą iki begalybės. Valdymas. Įsivaizduokite sidabro baltą sferą. Įdėkite į ją dar vieną beveik tokio pat skersmens sferą. Pats nuspręskite, kad išorinė sfera yra makro gelbėjimosi užduotis, o vidinė yra jūsų asmeninės užduotis. Užkraukite vidinę sferą visomis savo užduotimis ir pasukite ją didesnės sferos viduje. Kiekvieną kartą, kai vidinė sfera paliečia išorinę sferą, tada sprendžiasi visuotiniai uždaviniai. Visų išgelbėjimas įskaičius ir mane. Valdymas sekantis. Įsivaizduokite didžiulį skaidrų pralaidų sidabro baltumo kamuolį, kuris atitiks visuotinio išsigelbėjimo ir galimos pasaulinės katastrofos sferą. Sudėkite daug sferų su konkrečiomis užduotimis savo šeimos, draugų. Sumeskite visas sferas su tikslais į kamuolį ir lyg atrišę virvę paleidžiate jį į dangų. Prisiminkite danguje plūduriuojantį kamuolį, o paleisdami į savo sąmonę suaktyvinate visuotinio išsigelbėjimo ir galimos pasaulinės katastrofos užduotį, o taip pat ir savo konkrečių problemų sprendimą. Video sukūrė ir įgarsino Sigutė.